Rungtynės kokybės prasme tikrai neblogos, nes iš tikrųjų galbūt mes anksčiau daug bėgdavom, nes kaip jauna komanda su mumis lenktyniauti galbūt sunkiau, tačiau po rungtynių su Šilu tikrai kitaip pažiūrėjau į tas rungtynės, kitom akimis ir savaitę visą dirbom ta linkme, ką matėt šiandien. Ne visada liekiam į priekį, ne visada perskubėjom. Tai va tas ritmo reguliavimas, kada reikia greitinti žaidimą, kada jį reikia sulėtinti, labiau būdingas į vyresniems komandoms. Čia jaunimas tą šiandien įgyvendino. Galbūt ten momentais trūkdavo aštrumo, tačiau iš to reikalavau, kad mes rastumėm galimybės geroms atakoms, geriems užbaigimams, geriems sprendimams. Ir tikrai didelė dalimi nemažai tas pavyko. Praeitose rungtynėse, nu, kaip sakyt, pavedė tas progų realizacija, turbūt smarkiai, o šitose pavyko jau. Taip, ir kita vertus mes tiek progų neturėjom, kaip pavyzdys pirmajame kelnie, kai rungtynėse su Šilu, ten turėjom 3-400% progas, nerealizavome, praleidome įvartį, na, tokį nelabai galbūt tipinį, bet faktas tas, kad čia buvom kantrūs, buvom iki galo dėmesingi, koncentruoti ir tai davė rezultatą. Rungtynės nebuvo lengvas. Pavyko gale rungtynių įmušti vieną įvartį, paskui praleidom, tai tikrai klostėsi ganėtinai sunkiai ir gale pavyko išsiveržti į priekį. Tai tas labai džiugina.